Sveiki, žiūrovai, su jumis MC Craft Ignas, ir šiandien pristatome naująjį Blind Bones epizodą. Taip, ir čia aš barank vienas dar. Taip, taip. Šalia Igna. Taip, taip. Hitleris. A ne. Hitler kaput. Heil Hitler. Tai ką šiandien planuojam daryt, tai tokią dalyką kaip smelterį. Ir iš tikrųjų visų pirma galbūt persikeliam, ar ne? Ai jo, čia pirkti, bet dabar žinai viską perkelt. Nu nesvarbu, tada nes, einam. Nes žadėjom likti keltis, bet būtų geriau iš tikrųjų persikel, nes šitą vietą čia nepriimtina. Biški, ne kažką. Jo, reikia susidrink daiktus. Bet gal, nu nesvarbu, galim jį tada prie tų mob tower. Kažkur, kuris nebebūtų. Tai ta prasme, kad dabar susirinkam daiktus, o tu susirinkai? Nu, aš kažkiek turiu susirinkęs ir einam ten. Pala, tada reikia ir man susirinkti ir tada waypointą reikia pasidaryti. Tai vis tiek rasim čia atgal. Na gerai, tai tada gerai, tada viską. Nu karo, čia susirinkau ir jo, tai dar biškelių už kadro pasirinkom daiktų čia porą ir man atrodo viskas, ane? Jo, bet žinotum, kad kaip lietai eini. Matau. Ai, biški ne į tą pusę. Pala, aš irgi ne į tą pusę paskau, bet tai taip nervuoja, kai lietai. Dar žiūrėk, tai bus tarvė to death. Tai tu suvalgi ką nors. To reikia pažiūrėti. Ir turiu lygtis gal kažką. Kaktusų. Bet kad tik kaktusai ten vėl ne neaugo. Ne, biškelį tų kaktus fruitų turiu supranti. Bet ta prasme, kiek pasudinau, tai ne vienas neužaugo. Nesprantu kodėl. Babino dodu. Vis tiek, kaip per kokį... Kaip per kokį soul sandą einu. Nu bet grinai, what the fuck. Galim greičiau pabėgti, bet tai kas aš tu, nevėlniais negreičiau. Mhm. Kai pašaukė, tai iš vis galim sėki sustoj. Gerai. O su... Kas čia? Enderis. Žiūrėjau temsta. Oh god. Oh god. Eee. Tai gal einame tą moptavą ir tada kur nusi viršų ten. Galim. Bet žinai ten, kai tie čia guonai eis keurai visur. Nu, pažiūrėsim kaip bus. Nežinau. O dar elit pradėjo. Man nerodo. Tai dai tave, iki tavęs dar nedaėjo lietus. Tuoj dais. Čia dėl upti faino. Ai. Tikiuosi nešnypšė mikrofas. Ai va. Nekiek, kas. Lietus, geras. Žiūrėj, ne lyja. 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 Nu, nu, nu. Gerai. Aš dabar įsivaizduoju, koks ten partis prie to vykst. Nu, tikėk mes, kad viskas bus. Mes kaip perkrovėm serijoje, tas peaceful modas dinga turbūt. Radau valgyti. O mes, aišku, čia ir nepaėmėm. Tai pasidarysim, jeigu pala, aš valgyt radau. Biškelčiu. Junk. Ei, aš tai turiu čia pilną to maistą. Bet čia tems, tai ne kažką. Kad galėčiau bėgt normaliai, tai neįsiu kaip ir sulcendą. Grinai, čia neįsiasduoju kaip reik padaryt, kad greičiau būtų galima bėgt. Gal kokie batai dar kažkas? Nežinau, kok... Jei, toweris. Dabar... O čia galim biškį sukurt dabar. Jojo, galėsim apsitvart, gal čia ir gyvent galėtų, šiaip. Nors reik padaryt šitą. Nežinau, čia pagalvoti. Ai jo, čia ir kitos kasyklos geros. Tai dabar ten neiškirs, kad tie čigūnai nepradėtų viršų lipti. Okei. Tai... Padarau čestą. Kliaudu čestus. Okei, tada... Jo, gerai, padaryk čestą. Čia toweris watching. Takšt. Nu, dabar galim dėti. Reikia sudėti daiktus. Abejo, ir tilk, nors gal turėtų šitą. Tai aš galiu paimti savo grevelį visą. Paisim dar porą grevelių, čia yra ir dar tai yra. Tai sandą reikia. Yra kaulo. Gravel. Ir dabar reikia pradėti su tą smelterį kažką daryti. Jo, gerai. Tada. Kur čia tą smelterį pasidarius? Tai aš dabar... O dabar normaliai bėgu. Bet čia jaučiu... Daug, daug nepadarysim mes, nes... Nu, nedaug, tų resursų nėra tiek daug. Jo, žinau, reikia... O klėjus mes turime, ne? Tai aš dabar padariau, kiek čia... Reikia sunku pasakyti. Reikia 7 bricks. Gaunas 2 stekai, galim sakyti. Kaulo reikia. 2,5 stekai. Kaulo pam 2 ten vidu yra. Tai dabar tada kruos nereikia... Koblas mums tik po 16. Į steką, primeti. Oh god. Dabar dabar padarom kruos... Nu, 4 užteks gal. Turėtų, man atrodo. Bet dabar aš nebiški virinsime ilgai. O Jezus Marija. Kas buvo? Nukritau. Gerai, kad ten dar tie čigūnai neini viršų. Jo, jeigu ką, tai aš pasiemu greitai. Tu anglį paimuk. Okei. Oh god. Kaip man rodis, jie gali pradaužtas visus blokus. Ai jo, pikeksu aš savo nepasiemu. Tai dabar padėliota, ne po visur. Jo, padėliok biški tų. Ir tada...
Padarysim patį paprasčiausią tą smelterį, nežinau, turėtų užtekt. Nu, nors bent pradiniam itemą, po to, kad įsikurtume ir po to jau turėtume tos itemus gerus. Na, na, na. Galėsim. Tada aš jau galėjom lovas pasimt. Čia dar gravelio yra. Tai gerai dar ateičiai, jeigu reikės. Jo. Dažnau, kad galima ant viršaus užlipti, bet dabar tai nieko nėra. Ir plus naktį visokie ten tie skraido kažkokie tai... Kaip angliškai sulčia spaudė, nes mačiau kažkas rašė, kad mums tokia reiktų pasidaryti. Palauk, reikia pažiūrėti. Pavyzdžiui, juice, apple juice. Juicer, va. Pressure plate ir stone. Jeigu čia juicer. Jo, tai turbūt reikia padaryti man pressure plate. Oh god. Gerai, reikėjo palauk, kol išsikepšė. Nu čia, aš nežinau, ar čia daug užteks mums šitų. Gal, pala, man reikia pažiūrėti. Ai, pala, aš pasiėm tada iš karto šito daiktų, jeigu ką, apsigint biškį. Tai ten nelabai kur apsiginti. Nebe, nu, apdruk. Pultų kažkas kaip kiršių vienai. Čia ir ne per žemai, sakyčiau. O, tai yra ne per aukštai. Tai tu tik nešauk. Ten jaučiu apačioj. Bet grinai, kodėl mes, pavyzdžiui, nepasiėmėm šito lovų. Oh god, kas ten per grasai? Motherfucker. Oh god. Ajau. Nu palauk, su pikiaks užlėskim šitą. Reikia žiek, palauk. Reik, vo, tai padaryk. Va, dabar gerai. Mane kažkas į Skype bombarduoja jau. Biški netrukdyti. Biški reikia čia apsidengaliot. Nes aš jau ten toliau matau, kažkas dega. Kur? Va, dispenserinė. O, jergas. Sargiai teina. Bandom pataikyti. Tai pala, gal žinai ką padarom? Jas, pataikiau. Su cobblestone reiktų biškį uždengti, nes čia kai... Kad neturėtų jau užkilti iš tikrųjų, iš dalies. Nu, tai gal užkilti ir ne, nu, bet žinai, koks jis kris čia guvant paskui. What the fuck? What the hell? Pasižiūrėk laukio, kiek daug voratinklių. Ir jie dinginėja dabar. Po biškį voras kažkaus atėjo uždėjo ir... O, matai dinginėja. Nieko nematau. Pamatysi vėliau, karočiu. Kai žiauriai. Dabar jau baisu. Tai kas šią rytę dėsis? Čia aš nežinau, ar čia gerą dėją prie šito taverį įsikurt. Nes jeigu čia realiai... Reikia dar vat virš uždengti, nežinai, po to prie nesu. Aš uždengsiu, uždengiu. Gerai, tai dabar smeltery. Jau galiu pradėti tos briksus gal daryti po biškį. Tai aš žinau. Arba aš to galiu paduoti, tu padarytum. Žia. Tai jo, aš padarysiu. Va, tada dar šitus. Dabar naktį, aišku, nelabai noris daryti. Nu, ką žinau. Dabar gal biškelį saugesni dabar esam. Bet čia vietos realiai nebūtų. Jo. Dėl šito visi tinkai. Nes reik pagrindą 3 ant 3 ir dar iš šonus. Ką čia galima būtų padaryti? Tai sulauksim ryto gal. Oh god. Kas? Kažką girdėjau. Boom. Tokio. Tai aš irgi girdžiu. Ir man baisu. Kad čia iš visų pusių čia tie garsai skeliat. Čia jau čia dabar jeigu prakirstume, tai ten partys tai maždaug. Oh god, mirsiu. What the fuck, aš kažką mačiau. Aš irgi starvinį. Žiūrėk, kažkas lend keuri čia per... Mačiau, aš mačiau. Kas čia per garsas blink? Lėktuvas. Žinai, rusai parvažiuoji. Aš galvoju, čia pas mane soundai. Aš gal čia uždengsiu, buvo, man ras, kai ten gali keuriai prakirsta visą dalyką. Man atrodo jo, nes aš girdėjau kažkas buvo bum. Ne pas tai lėktuvas nukrito. Bet tu pasižiūrėkik, jie visi eintė zombi prie mūsų, visi iš eilės. Čia kaip apokalipsė zombių. Nu bet grinai. O, aš tą matau kur dega. Ar ne ten. Man atrodo. Oh my god. Šičia sunku. Oh god. Jo, ten apatėlė, tai aš įsivaizduoju kas daros. Tai... Tai aš įsivaizduoju kaip mums reiks ten ryte išeit. Nu gal kaip nors, jeigu pasidarysim... Šiaip mes galėtume mes smelterį kaip ir čia padaryt, žiūrėk. Kaus čia šaudo? What the fuck? Kaus čia taip šviesiai? Čia aš su torčiu. Ai. Bet tai ką čia per sienas jau lest pradėjo? Žiūrėk, sieną iškirta. O čia prie čia buvo siena, dabar nebėra. Gal, man atrodo, nežinau. Bet reikia būti... Aš visur uždengsiu, nes man čia jau nesaugu. Gerai, reikia žinai ką padaryt. Galbūt kaip nors, jeigu nepaimtų manęs, jeigu turim cobblestone, ne? Nu. Aš gal galėčiau praplėst kaip nors, taip biškelį. Ai, taip ta prasme. Nu, ta prasme, kad tilptų ir smelteris. Nes mums reikia pasim... Mums reikia nors bent smelterio, kad galėtume ryte išeiti. Tai čia tilptų, žiūrėk.
Aš padarysiu biškį brioko. Nu, nes nors jau. Gal ir jo, iš tikrųjų. Žiūrėk. Maždaug čia šuons taip viens. Čia kits šuons. Čia tada auga, čia pagrinds turėtų būti, ne? Nu, tada nesvarbu, žiūrėk. Kitaip padarysim. Aš tikiuosi, kad aš galiu iškirsti jos. Gerai. Mums svarbiausia dabar jau pasidaryti tą smelterį, kad... Oh my god! Eik tu savo. Oh god. What the fuck? Kaip jisai? Kaip? Palauk, pastrauk dar kartelį. Palauk, gal... F7. Kažkaip, ką, aš žinau, nežinau. Eik tu savo, man čia baisu. Palauk, gal čia toršiu prie, gal jis atsispaunino čia kur nors. Pralindo, prosieną, karočią, matko, božo. Na, tai dabar... Man čia baisu. Nu va. Palauk, tai kur dar vienas dinga? Paštai, ai ne, aš 8 turiu. Au, čia nelabai ko pasidarysim, žinau. Nu, tarkim. Čia yra toks, ane, tada reik va čia taip dėt. Im dar porą. Tada... O. Tada... Mum neužteks jaučiu, nes mum reikia... Bet mums lavos mes neturim. Jo. Ir mes turim, pavyzdžiui, kiberą. Mes aironą tik neturim. Mes aironą vieną tik turim. Eik tu savo. O, gal... Gal dar palikom? Man atrodo, jo, reikės dar grįžti kaip nors. Jeigu grįšim. Nu, turėtume. Nes šerėliai, tai... Aš žinau, kad būtų, jeigu čia prakirstume. Aš jau girdžiu. Jeigu... Šiaip mes galėtume su tais pikeksais padraskyti. Pupiu. Nežinau, blemba, reikia svordų, jo parmitet ar kaip nors. Blemba. Aš paskaitysiu dabar, ko mums reiks meltery controller, žinau, yra. Jo, šito žinau. Blemba, kaip... Biškelė taip, na, fik, čia sunkiai. Reikia golden svordas, ne... Fuck, net nesiausduoju, ką čia dabar daryt. Vat ko nepagalvau, tai apie lavą. O čia taip... Nu, man atrodo, jeigu ten žemiau nueitum, nors nežinau. Ten taip pačioj, tai tikrai lavos yra, bet tai reiktų... O užtektų dabar viskam, ta prasme, viskam padaryt, kad... Tipo kontroleriui... Ir po to dar... Na, aš... Jo, šiaip tai turėtų, man atrodo, nors ne... Nu, pirmam lygiu tai tikrai užteks. Nors bent, pirmam nors bent sakau, kad pasi... Kažiu... Bet kodėl aš jau negaliu iškirsti šitą rambarų, nesiausduoji? Gal reikia kažkokį... Aš irgi negalėjau iškirsti. Nu, palauk, kažkokį šiek laiką iškirsti, bet tai... Jo, matau jau kertas. Bet kaip ilgai? Nesiausduoji, kaip čia daug. Tai su ranka iškirsti, šis jaučiu neįmanom. Kertu? Bandau padėti. Eik, tu kas čia laukia vykst, oh god. Ne tik nešauk, tik nešauk. Va, kaip išnekėjau, kai čia vyksta tau? Pataikiai strėlės ir poizoną gavau. Ir dabar viską vėl iš nuojo turi kirsti. Oh my god, palauk, karočio, žiūrėk. Biškį uždeng gal. Biškį iškirš šitą bloką. Šitą? Viršutinį, jo, šitą. Ne šitą, tą kitą, vat viršutinį, vat pakirs. Va, gerai. Dabar, karočio. Dabar kaip nors. Eik, tu savo čia biškį laidą padarom čia atėję. Visok, jeigu jie įėjo į vidų, nes jie ten visą tas, ką buvo, ai, mes nebuvom uždengę. Nesvarbu tada. Ok. Safety first. What? Oh my god. Ką man dabar daryt? Pasitraukti turiu šitą šūdą. Palauk, aš jau žiūrėsiu, bet tai... Kaip jie pralenda? Safety first, karočia. Kaip jie pralenda? Ne, nu čia taip vėjau. Taip va. Taip. Lemba, bet tai čia sunkiai, blin. Jo, čia tai bus dabar hard. Čia biški žiauriai sunkiai. Nu. Reikia, kad nors man iškirst tą iron barą, nes kitaip nieko nepadarysim. Jo, gerai, tu pabandyk kirst tą iron barą, kol aš saugosiu, kad nieks neteitų, nes aš žinau, kad kaip čia būna. Visko būna. Va, zombi, matau pro sieną, va, pataikiau vieną. Nes jisai bando lyst pro sieną. Tu ten kirs nesižiūrėk, nes po to žinai. Gerai, aš kertu, nes jis jau labai ilgai šitą kertą. Ir nesizuoju, kodėl? Eiks, nežinau, gal išsijungt biškį tą zombius paskui reikti tą, tos... Čia į apačią gal ką nors rasim gerą. O, gad, dar va, čia vienas. Greičiau. Na, žinok, dar neiškirtau. Kiek dar daug liko? Nu... Atrodo, kai jau nebedaug. Bet žinai, kaip būna. Bet jeigu zombis ateis, tai tu vis tiek tam reik. Jeigu nenustums manęs. Neturėtų.
Rytoj aš jam nustumsiu. Nu gal aš šiandien iškirsiu šitas grotas. Nu gal. Tikėkimės. Bet tai... tu matytum, bet kas ant laukia vyksta. Bet pagalvok dabar logiškai, ne? Pagalvok dabar logiškai. No. Jeigu tos grotas taip sunkiai iškirsta, ne? Tai jeigu su Iron pasidarus tiek daug grotų ir apsitverus... Tai gal tada jie ir neįeitų? Vat, vat. Nu aš dabar tą pat... O tai gal čia tiesiog yra dėl to, kad tas mano pikeksas yra kakalis. Nu, gali būti ir dėl to. Ir žiūrėk, aš su fin tokį pikeksų negaliu iš Iron iškirsti, ne? Nu. Tai dėl to, gal... Padėti galiu. Ne šiaip, tai realiai tas grotas vis laik greitai iškirti. Nu jo, šiaip. Kad ir su Wood, man atrodo. Nu, nežinau. Tai. Bet reikia kirsti tiek. Bet aš dar tik vienas grotas būsiu iškirtas, o dar vieneris yra. Rimtai? Nu, tai šalia manęs yra dar vienas. Toga. Nu jau nebedaug, jau viskas, jau finišas, jau čia pat. Dabar taip, kas nors užpal mane. Neprisišneki. Nes čia yra... Tai kas čia? Čia jau rytas, jei. Bet vis tiek jie nesudegs. To aš jam parodysiu, nesudegs, išlysiu su kirvuku. Jus, iškirtau pagaliau vieneras. Nu va. O žiūrėk, jeigu aš tarkim iškirščiau vieną iš šoną. Raščiu jau greit judėsiu į linkatos, nes tada paimsiu tuos. Žiūrėk, gal dabar išsikirs greičiau, bet... Nevelni. O viešpatė, čia gali maždaug užspausti ir palikti. Palauk, padėsiu. Bom, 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 bom. Gal greičiau dabar, nors kiek biški. Nu. Gal. O per šį epizodą turėtume iškirst? Nu. Gal. Kaip nors. Oi, tu kas ten per monstras? Sušautų. Ar su kodėl? Sušautų. Aš ant rimto, aš tau sakau. Oi, tu savo, aš kirtau, matėjai. Eik, tu savo, gal tada nekirs. Nustojau, baigės. Kas ten per monstras? Kažkoks bivenosis. Aš tau sakau. Kur? Vadingu ką tik. Kirsk, kirsk. Jis tik nenustok dabar, jau prie pat buvom. Nu tai čia... Koks kaip... Pala, padėsiu. Na, aš žinau, kom baigės tavo pagalbą. Pala, padėsiu. Neskubėk. O žiūrėk, jeigu tu, tarkim, paskui šauksi čia kur nors pro sieną, ne, bėgsi no. Linkatos, tai gal jie išeis iš tuo pastato vis. Jo, pažiūrėsiu, pabandysiu, galėsiu nuviliot, pasidėsiu itemus tada, reikės užvalgyti, kad biškelį greičiau bėgčiau. Dabar, jeigu atleisčiau, dinktų tas palvelė joda. Bet tai čia nieko tokio, nes tu pirmas pradėjai. Tai tas pats būtų. Tai aš vis tiek negaunu, jeigu iškirtu dabar. Aš žinau. Bet tai geriausiai dabar nukrisdu. Ooo, pergalė! Valiu! Gerai, viskas. Dabar... Gerai, gal man bandyt? Aš tai galėčiau juos pakirst, oi. Labai norėčiau, iš tikrųjų, gal ką nors išmest. Žiūrėk, reikia maisto pakepti. Bet neturiu, sakau. Aš turiu. 16 raf porčių ir dar ten 9. Oh, crap, nevalgysiu šito poizinio. Nervina tas jūs ondai. Nu va dabar, džiak šitą dar išėmam. Ai ne, čia smeltery control, gerai. Ta paliekam dabar, mums reik dar lava tank vieną. Mhm. Oh god. Jo. Nors jis taip vadina, ne, jis CRD tank vadina. Ai, bet dar jiem reik šito... Glaso vieną. Tai glaso, tai čia lengva. Sirit, window ir sirit. Ne, sirit, ten, ai jo, sirit, tai vieną glaso. Vieną tanką. Nu, tą sendą išlydysiu ir viskas. Ja, gerai, tą turėsim. Čia jau varysiu. Bet problema ta, kad lavos vis tiek neturim. Tai vat sakau, kad reikės nuvaryti man iki ten, pažiūrėsiu, gal Ironą turim, padarysiu bukitą, tada nulieksiu. Bet tai iš kur mes tą Ironą vieną gavom, jeigu mes negalėjom kirst? Ta... Iš čestų gal? Ai, ir zombi. Ai, jo, iš čestų. Tada, kai buvau čia apačioj. Nu gerai, kai kažkas mirė. Ne, aš varpo valgau. Zombis mirė, mačiau, girdėjau. Gerai, gal aš varau, nes aš galiu bėgti. Palauk, žiūrėk, aš padaru sirdį ten, kad dabar turėtų pagal mane įsijungtas melteris. Oi, bet viskas dabar veik. Dabar reikia lavos. Okei, tai iškirs man, arba nežinau, kaip nors, kur nors. Gal prasina kur nors? Nu, tai taip sakau, nes geriausiai būtų. Ir aš tada bėgu lyg tos pusės. Palauk, aš gal man irgi reiktų kartu. Aš viską pasidedu. Ar tu savo čia dispenserinį? 14, 15, oh god. Gerai, aš bandau. Eik tu savo, sėkmys. Bėgtų gi tu. O, ga, čia. Nu, jisai nebėga. Eik tu.
Kaip sekas man? Tik kad jie sproksta. Žiūrėk, geras, Ten sekas man gerai. creeperiai. Eik tu, jie sproks viens po kito. Man gerai sekas, tu užsidenk. Man gerai sekas. Patikėk Kad manim. tu, kad tu girdi, matytum, kaip tie zombiai kokiu Aš greičiu buvau, lėkia. aš F5 buvau, bet tu geriau dabar užsidenk ten, aš Kad gerai. jie viens kitą muš. Tai vat gerai. Skeletonai zombius draska. O aš bėgu. Tuoj būsiu. Bet tai čia maždaug, oh god. Vis tiek reikės, man atrodo, keltis kažkur kitur. Nu, ne šia biški, ties ta vieta, tai ne kažką žinau. Sunku, kaip sakyčiau. Tai gal baigsim toj vietoj šitą epizodą? Nu, man atrodo, jo, galim, iš tikrųjų, pasidarysim už kadro biškelis, tą Siri tanką pasidarysim, tą visą smelterinę jau baigiam, tiesiog mums Jo, reikės tai dabar... dabar reikia dar ironą surasti ir lavą įdėti. Ir Jo. kitam epizodui gal daug ginklus turėsim pagaliau. Nu jo, turėtume turėt. O gal, kas čia dar zombis viduj. Tai Tai... va. Tai baigiam, a ne? Jo, galim Tai baigti. gerai, tai tada su jumis buvom MC Craft ir Barankmenas. Ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Susitiksim kitam epizode. Iki. Iki.